Lietuvos krepšinio lyga, bet save Lietuvos krepšinio lyga ir Vilniaus rytas Klaipėdos Neptūnas. Komandos, kurios žaidė praėjusiame sezone ir pusfinalyje, tą kartą Neptūnui nepavyko rimčiau pasipriešinti varžovams. Gailius čia praranda kamuolį. Neptūnas rytas bėga į greitą ataką. Butkevičius atgal Echodui ir du taškai krepšyje. Graži ataka ir turbūt kartą Janavičius nepataiko, bet atkovoja kamuolį amerikietis. Masiulis iš toli, trys taškai. Gali, žinoma, gytis pataikyti. Jis yra įmestas, bet šį kartą australas nepataiko. Prašė pražangos, man ir pasirodė, kad lietė rankas Dekerskis. Jis jau pukas įlėjo, čia trys taškai. Kalbu apie Evaldą Kairį. Ir matysime, kaip seksis vienam prieš kitą. Čia iki galo dar kartą Pako Krusas. Ir kaip lengvai veikia Janavičius. Nu. Marčius renka po 13,5 balą. O čia Arnas Bukevičius. Gražus jo prasiveržimas, jo gėlai. Į baudos aikštelę. O, toks matas jo gėlą. Įveikė Bukevičius laišką koridorio. Šiandien Linkaitis norėjo pražangos, o viskas baigėsi štai taip. Paimantas Bes. Ir taip pat jo gėlą aikštėje, kuris dabar perdavimo sulaukė krašte. Niekas neprišoka prie jaunojo Neptūno žaidė. Trys taškai. Pataiko iš taip ir rezultatyviausiai ir daugiausiai metimų blokavusi komanda kol kas, o dabar čia iš toli. Eimantas Bendžius, pirmas tolimas metimas. Dorsiai. Duotaškai su pražanga. Iš panosės kairiai. O Viljamsonas toliau net nežiūri, krepčių būdamas, gauna stogą. 4 iš 9. Daug geresnis, žinoma, pataikymas nei ryto. Krusas šį kartą taikliai atakuoja snaiperis. Ryto penkita, 5 sekundės lieka, čia Butkevičius. Kaip dabar tai? Volovėjus įmeta kamuolį ir Martynas Echodas. Masiulis, kad leido varžovams atkovoti kamuolių puolant nemažai. Ir tai yra problemėlė, o čia Bičkauskis meto iš toli, 3 taškai, o jam dėmesys su varžovu yra nemažas. Kairys. Prieš Viljamsoną ir veikia Viljamsono gynybą. Pražangos, prašo. Delininkaitis veržiasi ir pataiko. Tomas Delininkaitis, aukštą trajektoriją. Aukščiausia klasė ir Šveicarijos klubas. Klysta Bičkauskis. Dorsi bėga į priekį ir taškai krepšyje. Viską pats dabar padarė Dorsi. Turėtas ryto pranašumas, kai rungtyniauja žemų 5 Neptūnas. Delininkaitis dabar ir iš toli. Pataiko Tomas Delininkaitis. Į pusę 4. kėlinys. Čia iš toli Masiulis. 3 taškai. Gytis Masiulis. Ne. Iš karto gynamaisiais. Kairys atmeta kamuolį Krusui. Šis laisvas 3 taškai. Sako taikliu tolimu metimu ir meksikietis. Volovėjus dabar prieš Masiulį. Vienas prieš vieną. Volovėjus iki galo. Na, tikrai daug greitesnis už gytį Masiulį. Nešvilpė į teisėjai pražangos. Bendžius nepataiko ir tai yra viskas. Galutinis dvikovos rezultatas 85-75 ryto namo.